Šiandien Žalgiris TV laidoje Pauliaus Jankūno prisiminimai apie Chimki ekipoje praleistus metus. Manau, metai tikrai nebuvo blogi. Serchijos Kariolo. Kaip ir kiekvienas treneris turi savo pliusų minusų. Ir dabartinė žalgiriečių būsena. Vienas raktas pergalė bus tai agresyvi gynyba ir greitas atakas. Pauliau, tavo karjeros metai Chimki komandoje, kokie jie? Manau, metai tikrai nebuvo blogi, aišku, titulų neiškovojom, kaip sakant, nei Rusijos lygoje, nei VTB, nei Rusijos taurėje, bet patirties buvo daug, kaip pirmi metai užsienį buvo ir tikrai pas gerą trenerį, gerai komandą, taip kad tikrai patirties bagažas padidėjo. Kas tave labiausiai motyvavo išbandyti jėgas ten? Paprasčiausiai, aišku, visų pirma, treneris, aišku, ir su Robertu Javtoku, kaip sakant, pasitarėjau ir žinojau ten iš kitų krepšininkų pasakojimų, kad Chimki geras klubas, kad viskas aukštam lygį, tas ir motyvavo. Serchijos Kariolo, Javtokas apie šį strategą atsiliepė ne pačiais šilčiausiais žodžiais. Kokia tavo nuomonė apie jį? Nu, jam gal nepatiko, ta prasme, kaip ir kiekvienas treneris turi savo pliusų minusų, o ta nuomonė gal, kaip sakant, galima ir ne visą laikę išsakyti. Ar gali palyginti jo darbo metodiką, pavyzdžiui, su Aco Petrovičiaus? Nu, kaip ir sakiau, kiekvienas treneris turi savo taktiką, savo metodiką ir kiekvienas yra skirtingas, nors tas krepšinis ir panašus dabar visur žaidžiamas, bet kiekvienas turi savo niuansų, trenerį savo visokių dalykų ir tas, to jie ir skiriasi viens nuo kito, kaip sakant, savo požiūrį į tą krepšinį, kaip pasiektą pergalę, tą rezultatą. Chimki suvedė keliai su Žalgiriu VTB vieningosios lygos finalo ketvertę praėjusiame sezone. Koks buvo jausmas žaisti prieš savo komandą? Nu, sunku, kaip sakant, čia atidavęs tiek buvau 6 metus, čia užaugau kaip krepšininkas ir reikėjo žaisti prie Žalgirį, kiek atsirinktos rungtynės man nelabai nusisekė, gal tai ir buvo įtaka to didesnio jaudulio, to tokio, nežinau, pirmą kartą žalį prieš savo komandą tikrai buvo nelengva. Kai Lietuvos rinktinė žaidė pasaulio čempionate su Ispanija, jau žinojai, kad nebežaisi Chimki? Taip, jau tada žinojau, viskas buvo aišku, aš jau su Žalgiriu net buvau pasirašęs, taip kad viskas buvo aišku. Nebuvo tokio savotiško noro įkastis Kariolai? Be abejo, yra visą laiką, manau, dabar bus toksai noras, kad žaidžiant prieš būsę komandą ar būsį trenerį, kad įrodys kažką parodyt, kad kažkas, nu, nežinau, paprasčiausiai gerai sužais, kad mano komanda laimėtų, kad nugalėtų į to visą. Kai stebėdavai kitas ispanų rungtynes, ar matydavai ten Chimki, ar visgi Ispanijos rungtynės ir Chimki žaidimo stilius skirtingas? Ne, žaidimo stilius nėra skirtingas, kadangi tas pats treneris, ta pati taktika, viskas. Viskas buvo panašiai, aišku, tik žaidėjai skiriasi atlikimas galbūt, o visi deriniai, plus nesau, kad visi, bet daugumo derinių tas pats braižas buvo tas pats. Šiemet kartą jau su Chimki žaidėt, kuo Žalgiris tada buvo pranašesnis? Manau, kad didžiausias pranašumas buvo, kad žaidėm namie ir gal labiau norėjom laimėti, nes visi, kaip sakant, šiandien susikaupė ir prieš savo žiūrovus nenorėjom pralošti varžybų, kaip tik buvo VTB sezono atidarimas, man atrodo, pirmasis VTB varžybos ir norėjom pasiekti pergalę. Bet turbūt tikėtis, kad būsimos rungtynės bus panašios į tas buvusios naivu? Taip, nes žaidėm jau prieš gerą mėnesį, jeigu nedaugiau, ir jie dabar geresnė forma, ir mes tikiuosi, kad rytoj būsim daug geresnė forma, negu praeitą kartą buvom ir tikiuosi, kad vėl laimėsim. Anakart sunkiai sekėsi stabdyti Fridzoną ir Lengfordą. Galit pažadėti šiems žaidėjams pragarą? Nu, va, kaip tik dabar bus vakare treniruoti, žiūrėsim video, analizuosim, kaip nuo jų apsiginti, kaip sakant. Nors ten ne tik jie du yra, ten daug gerų žaidėjų, taip kad sunku susikoncentruotis keliais žaidėjais, kai visi yra pavojingi. Praėjusį kartą Paulius Jankūnas pelnė vos 7 taškus. Gal gali pažadėti, kad šį kartą bus daugiau? Tikiuosi, kad bus. Stengsiuos daryti visą, kad būtų daugiau ir kad vėl laimėtų. Aną kartą abi komandos daug klydo, nes buvo sezono pradžia. Kur šį kartą bus raktas į pergalę? Manau, vis tiek pridinas raktas į pergalę bus tai agresyvi gynyba ir greitas atakas. Paprasčiausiai, jeigu tu gerai apsigini, tada lengviau yra užpult greitose atakose ir įmes daug lengvų taškų, o kai pelnai daug lengvų taškų, tada ir žaidimas visas lengvesnis pasidaro. Reik tikėtis, kad taip ir bus rytoj. Atvirai, kiek tikėjais pergalių po 4 turų Eurolygoje?
sunku dabar šnekėti, kiek tikėjomės, kiek nesitikėjom, paprasčiausiai treniravomės, iš pradžių buvo sunku, daug naujų žaidėjų, naujas treneris, daug klaidų darėm, bet po truputį gal atrasim tą savo žaidimą, aišku, dar klaidų skaičius didelis, reikia jį sumažinti, bet dirbam tą linkmę, kad viskas būtų gerai. Kas bus rezultatyviausia Žalgirio gretose? Matot, pas mus visi 12 ar 13, kiek mes tų žaidėjų turim, visi yra vos nelygiaverčiai ir labai sunku prognozuoti, kas bus rezultatyviausias ar kažką panašaus, kad nedrįšiu prognozuoti.